Labadiena, mėly kolegos. Tęsėme viešasias konsultacijas bendrojo ugdymo mokyklų direktorių pavaduotojams, profesinio mokymo gimnazijų skyrių vedėjams, visiems švietimo įstaigų vadovams. Šiandien nėra su mumis mums gerai pažįstamas moderatorės, gerbiamos Albinos Vilimienės, ji dalyvauja kitame svarbiame agentūros renginyje, tad moderuosiu aš, Vida Kazragytė, mokyklų veiklos plėtros skyriaus metodininkė. Šiandien turime jau trečiąją konsultaciją iš tokio trumpo, nedidelio konsultacijų ciklo ir kaip prisimenate, pirmoji konsultacija buvo skirta apskritai žvilgsniui į mokinių pasiekimų nacionalinius duomenis. Taigi, rugpjūčio 25 dieną mes kalbėjome apskritai, kokie yra nauji aspektai pasiekimų pateikime ir galimybėse juos panaudoti. Kitoje, po to ėjusioje konsultacijoje, kuri vyko rugsėjo 28 dieną, mes jau kalbėjome apie mokinių pasiekimų nacionalinių duomenų panaudojimą mokyklose ir, kaip prisimenate, kelios bendrojo ugdymo mokyklų direktorių pavaduotojos ugdymui dalyjosi savo patirtimi. Na, o štai šiandien turime trečiąją viešąją konsultaciją ir galvojame, ar mes neaplinkime tokio svarbaus viduriniojo lygmens, būtent savivaldybių lygmens. Taigi, šiandien labai džiaugiamės, kad į mūsų kvietimą dalyvauti Nacionalinės švietimo agentūros organizuojamame renginyje maloniai atsiliepė Alytaus miesto savivaldybės administracijos švietimo ir sporto skyriaus vedėjas Vytuolis Valūnas. Gerbiamas vedėjo, žodis jums, taigi kaip jūs matote mokinių pasiekimų nacionalinius duomenis ir ką pagaliau jūs su jais darote? Labadiena. Ir tik dar priminsiu klausytojus, prašome rašyti klausimus pokalbių lauke ir mes, kai tik turėsime galimybę, į juos atsakysime. Prašom, gerbiamas vedėjau. Labadiena, gerbiamieji kolegos. Iš karto pasakysiu, kad na, taip jau yra likimės man lėmęs, kad esu dirbęs trijose savivaldybių administracijose švietimo padaliniuose. Ir žinoma, tos savivaldybės buvo skirtingo dydžio, tai tikrai galiu pasakyti, kad kiekviena savivaldybė turi savo specifinių dalykų ir kas, tarkime, tinkami dalykai yra Alytui, tai gali visiškai, pavyzdžiui, netikti Vilniui arba Klaipėdai. Arba, sakykime, nedidelėm kaimiškom savivaldybėm. Tai tikrai tą aš mačiau dirbdamas visose trijose savivaldybėse. Na, o dabar savo monitoriuose jūs matot mano pranešimo temą. Tai nacionalinių mokinių pasiekimų patikrinimų duomenų panaudojimas, ugdymo pažangą Alytaus miesto savivaldybėje gerinti. Na ir kartu noriu padėkoti poniai Vidai Kazragytei, kuri pristatė. Tačiau dar noriu pasakyti, kad po manęs kalbės Jolita Petkevičinė, Alytaus senamiesčio pradinės mokyklos direktorė, kuri irgi kalbės, kaip mokykla bendradarbiauja su savivaldybe, kai, na, pirmiau paminėti duomenys yra naudojami ir kad gerėtų mokinių pasiekimai. Tai pirmiausia, kokio vis dėlto dydžio to mūsų savivaldybė, kad tie žmonės, kurie dalyvauti iš įvairių savivaldybių, galėtumėt tiesiog pasilyginti. Tai pačioj kairėje matote mūsų visus skaičius, o po to pagal vykdomas iki mokyklinio, prieš mokyklinio ir bendro ugdymo programas. Tai matot, mūsų bendra mokinių skaičių yra 9,5. Na, šiais metais pagal bendro ugdymo programas yra ugdomi 6695 mokiniai, tai štai vat toks skaičius. O čia pačioje skaidrėje matot mūsų bendro ugdymo iki mokyklinio ugdymo mokyklų ir bendro ugdymo mokyklų visą tinklą, kaip jisai dabar atrodo. Kadangi šitas skaidrės rengė ir šitą pranešimo projektą rengė mano vadovaujimo skyriaus darbuotoja Rasa Kuskailinė, kuri dabar pasidalyja ekranu ir parodo šitas skaidrės. Tai taip mes esam susitarę, kad jinai man talkins, tik tai tie, kad jinai negalės kalbėti, nes tiesiog neturi galimybės tą daryti. Tačiau jinai girdi ir
ko aš paprašysiu, jinai viską padalys. Taip pat be tų mano pirmiau paminėtų švietimo įstaigų, dar Alytaus miesto savivaldybėje yra 3 neformalio švietimo įstaigos, nebereikalo mes jas rodom irgi. Todėl, kad ir tai mokinių dalyvavimas neformalio vaikų švietimo veikloje irgi turi tiesioginę sąsają su mūsų šios dienos tema. Taip pat yra Alytaus miesto pedagoginė psichologinė tarnyba, kuri be įprastinių švietimo pagalbos funkcijų teikia ir mokytojų ir kitų ugdymo procese dalyvaujančių darbuotojų kvalifikacijos tobulinimą. Na ir kaip matot, pačioj apačioj mes turime ir 2 privačias švietimo įstaigas, 2 privačius lopšelius darželius, tiesa ten mokinių yra nedaug, 36 mokiniai. Tai prašyčiau, kad kitą mes skaidrę pamatytumėm ekrane. Na ir čia yra skaičiai, kokie mokiniai ir kaip renkasi, ir palyginimai yra su ankstesniais metais, kad matytumėt, kokią mes tą duomenų bazę remiamės. Paprašysiu ponę Rasą kitą skaidrę parodyti. Na, šitie vaizdeliai be abejo visiems savivaldybių administracijų žmonėms yra labai gerai žinomi, labai gerai jie žinomi ir mokyklų direktoriams, ir kitiems švietimo vadybininkams, kokiose pareigose jie bedirbtų. Čia labai viskas aišku, čia nereikia plačiau kažko komentuoti, bet kaip mes tą darom, taip ir visos savivaldybės tą patį daro, tai lyginasi pirmiausia, lyginasi su šalies vidurkiu, žiūri, kur yra, kokie rezultatai, kur yra prasčiau negu šalies vidurkis ir ten bandoma ypatingą dėmesį skirti, kad bent jau būtų pasiektas šalies vidurkis, nes jisai tarsi yra na, tam tikras lakmuso popierėlis, kuris parodo savivaldybės atskirų mokomųjų dalykų būklę. Ir kur reikėtų telkti ir savivaldybės, ir atskirų mokyklų, ir atskirų mokytojų, ten, sakykime, metodinių būrelių, savivaldybės masto arba metodinių grupių mokyklų masto, kur reikėtų telkti dėmesį į kokias priemonės. Čia aš truputėlį sustosiu, pabrėždamas na, skirtingas galimybės skirtingose savivaldybėse. Vienas dalykas yra, kaip tarkim, man yra 2 metus tekę dirbti Lazdijų rajono savivaldybės administracijos švietimo padalinio vadovų, kur buvo, tarkim, 1889 mokiniai ir yra skirtingos, tarkim, to padalinio galimybės ir vedėjo bendrauti tiesiogiai su žmonėm, kada, tarkim, yra mokinių 7000 arba 10000. Tai čia yra akivaizdus dalykai. Tai vėl šitą paveiksliuką, kurį matote dabar prie savo akis, tai jisai viską labai aiškiai pasako. Mato čia tų kiekvieną mokamąjį dalyką, visus tos skaičiukus jūs tikrai suprantate, čia niekam nieko nereikia aiškinti. Na ir paimam, pasižiūrim, kurie dalykai mažesni, kurie didesni už šalies vidurkį, priežasčių ieškome ir tada atitinkamus žingsnius rengiamės daryti. Prašom kitą paveikslėlį. Nacionaliniai mokinių pasiekimų patikrinimai, pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimas 2021 metais. Vėlgi matot visus tos skaičiukus, rodiklės, kur aukštyn, kur žemyn, kas ir kaip, tai čia tą analizę visi pasidarot ir mes tiesiog parodom, kad ją turim, mums nesunku buvo ir poniai Rasai šitą pranešimą ruošti, nes paskutinis pasitarimas, kuris buvo rugsėjo mėnesio pabaigoje, kaip tik tai buvo vienas toks klausimas, kur šitie dalykai buvo labai gerai išanalizuoti, atskirai pristatyti kiekvieną įstaigą ir taip toliau ir panašiai. Tai prašau kitą skaidrę. Na, vat, tie šitų dalykų, tai jau reikia truputėlį staptelėti, nes, kaip sako Lietuvos Respublikos švietimo įstatymas, nurodytas straipsnis ir punktas, nacionalinis pažangos planas, savivaldybės švietimo veiklos planavimas, tai vat, turi būti numatytas strateginis tikslas, uždaviniai, priemonės, rodikliai, kurie turi būti pasiekiami. Nebejoju, kad visą tai jūs irgi turite ir darote visose savivaldybėse. Kitaip tiesiog ir negalima būtų judėti į priekį, tai mes irgi tą įprastinę tvarką darom, planuojam, nes tik tai planingai siekiant kažko galima sėkmingai pasiekti ir turėti norimą rezultatą, jeigu viskas yra išmintingai sudėliojama, jeigu numatomas tikslas, uždaviniai, priemonės, rodikliai. Prašau kitą.
Taip, na, čia ir susiję tie dalykai su metiniu švietimo įstaigos vadovų vertinimu, kad ir kiekvienos įstaigos vadovas šitais dalykais, apie kuriuos mes kalbam, turi būti suinteresuotas, nes, kaip matote ekrane, yra labai aiškiai pasakyta teisės aktai, kur, kas keliama vadovui ir taip toliau. Prašau kitą. Na, šiuo atveju dabar konkrečiai parengtas Alytaus miesto savivaldybės švietimo įstaigų bendradarbiavimo modelis, patvirtintas jums matomo prieš akis savivaldybės tarybos sprendimu ir tikslas telkti Alytaus miesto švietimo bendruomenę kaitos procesams ir plėsti visų lygmenų lyderystę, bendradarbiavimo kultūrą ir užtikrinti, kad būtų tvarų švietimo kaitos procesai ir būtų mokinių rezultatai kuo geriau, reiškia, gerėtų nuolatos. Prašom kitą skaidrę. Žingsniai link kiekvieno mokinio ugdymo sėkmės. Čia sudėliota tikrai labai tai, kas buvo realiai padaryta ir tai, kas daroma su datom, kokie renginiai skirti būtent mūsų nagrinėjimai temai, kaip būtent panaudoti mokinių duomenis, nacionalinio lygmens mokinių duomenis, kad gerėtų mokinių rezultatai. Ir čia vat, viskas yra tiesiog sudėta, surašyta, kada kas įvyko. Pasakot aš tikrai neturiu laiko, kadangi man dar likę yra 6 su trupučiu minutės. Tai be jokių problemų mes šitom skaidrėm ar sakuskalį negalės pasidalinti, persiųsti galėsim organizatoriai, poniai Giedriai ar poniai Vidai. Ir jeigu kam bus įdomu, galės čia viską smulkiai pasižiūrėti, nes čia apie kiekvieną renginį galima būtų kalbėti tiek laiko, kiek yra skirta šitam pranešimui iš viso. Prašom, kitas dalykas, na, toliau žingsniai kiekvieno mokinio sėkmės link, tai kokiuose lygiuose, kaip yra aptariama, tai pirmiausiai, kaip minėjau, mes darom tai pirmiausia su švietimo įstaigų direktoriais ir švietimo ir sporto skyriaus darbuotojų pasitarimų metu. Ir tai būna ne vienas pasitarimas toliau veikiančiose mokytų metodinėse grupėse, kurios veikia pačiose mokyklose, metodiniuose būreliuose, kurie veikia savivaldybės lygmeniu, įvairiuose mokymuose, seminaruose, konferencijuose, forumuose, kurių mes darom ir prieš tai būsio skaidriai ten jų prirašyta, kiek jau jų realiai buvo. Ne kiek suplanuota, bet kiek jau buvo vykdyta ir vat, dešiniai pusėje matote iš vieno galimo mokymo vaizdelį, kaip čia viskas atrodo realybėje. Prašom toliau. Vat, ką savivaldybė gali? Iš tikrųjų, savivaldybė labai daug gali ir tikrai savivaldybės rankose yra pinigai. Čia yra tik centralizuoti pinigai, kuriais mes disponuojam. Pavyzdžiui, šiais metais tai yra 22,9 tūkstančiai centralizuotų eurų, tai lėšos savarankiškoms savivaldybės funkcijoms vykdyti, tai ne valstybės pinigai, kur galima, kur matom. Juos galima panaudoti, na, mokytų kvalifikaciją, jeigu ten yra kažkokios problemos, kur reikia centralizuotai daryti ir tą mes sėkmingai darom. Mato, 20 metų suma buvo gerokai mažesnė, o kitų metų planuojama suma yra panašiai iš šių metų. Tai kiekvienai savivaldybei rekomenduoju tokį dalyką turėti galimybę, tada, jeigu yra resursų, galima tinkamai reaguoti ir galima organizuoti tikrai tą, ko reikia konkrečios specialybės mokytojams arba mokytų grupiai, ko reikia, arba net, kai mažesnėje savivaldybėje netgi gali skyrių skirti ir atskirą dėmesį atskirai mokyklai, arba net ir tos mokyklos atskirai mokinių grupiai. Prašyčiau kitą skaidrę. Alytaus miesto savivaldybės tarybos sprendimu. Čia yra unikalus Alytaus dalykas, čia noriu pabrėžti, kad pasiūlėm senamiesčio pradinės mokyklos direktoriai Elitai Petkevičienei šiandien kalbėti neatsitiktinai, kadangi jinai buvo viena iš tų lyderių, kur pasiūlė ir buvo pasirašyta sutartis, čia apie inžinierinį ugdymą mes kalbėsime. Tai jinai, bet prieš tai šitą kryptimį mes jau pradėjom žygiuoti pačių įstaigų iniciatyvą. Na, o čia dėl STEM reikalų, tai viskas, kas yra daroma mūsų mieste, gerai, kad mūsų mieste tas centras yra atitinkamai žingsniai daromi visose savivaldybėse ir maždaug vienu metu
tai bus padaryta su tais centrais, tai irgi savivaldybės lygmenio, tai irgi bus didelis žingsnis į priekį, nei kiek to aš nebejoju, ir matote tuos skaičius, ir kokie mokiniai, ir kokie pinigai, nes tas centras irgi be pinigų negali veikti. Tai mes negalėtumėm judėti į priekį. Prašom kitą skaidrę. Dabar Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu yra patvirtinta tokia priemonė, kaip matot, ir mes atskirai vat, finansuojam tokius darinius, tokias struktūras, kaip jaunųjų chemikų mokykla, Alytaus ekonomikos ir verslo akademija, FabLab laboratorija, jaunųjų matematikų mokykla, lietuvybės centra. Šitos institucijos veikia konkrečiose įstaigose, tačiau turi galimybę naudotis jų paslaugomis įvairių bendro ugdymo mokyklų mokiniai. Ir čia yra pagal metus viskas sudėstyta, pinigai kokie yra skiriami papildomi, lietuvybės centras specialiai mes išskiriam šitą dalyką, nes yra ta kategorija, tai irgi galimi savivaldybės žingsniai mūsų tikslo link. Man dar minutė laiko, kaip aš matau, lieka. Prašom kitą skaidrę. Toliau Adolfo Ramanausko Vanago gimnazija kokybės krepšelio projekte dalyvauja, tai čia irgi daug nereikia kalbėti, visi tikrai tą dalyką žinoti, yra kiekvienoj savivaldybei arba apskrity po vieną kitą mokyklą, kur dalyvauja ir tai irgi turi didelę reikšmę ir šita mokykla, ministerijos nuomonė jau dabar jinai yra Lietuvos tūkstantmečio mokykla, nesvarbu, kad dar tas projektas dar net ir nespėjęs įsibėgėti. Prašom toliau kitą skaidrę. Inžinierinis ugdymas bendradarbiaujant, kur matot viduryje Loretą Žadeikaitę, kur iš tam procese dalyvaus, o ten dešiniai pusėje viršui, vat keturių institucijų vadovai, kurie pasirašė tą bendradarbiavimo sutartį. Tai vat žiūrėkit, kaip gražiai viskas susidėlioja. Senamiesčio pradinė mokykla ir vidury ten yra Jolita Petkevičienė iškėlusi sutartį. Kairiai pusėje Dzūkijos mokyklos direktorė, ten yra pirmos, aštuntos klasės ir devintos, dešimtos specialiųjų poreikių mokinių klasės yra ir toliau yra Adolfo Ramanausko Vanago gimnazija, kuri čia ką tik tai buvo paminėta, o šalia Lietuvos profesinio rengimo centro direktorius Vytautas Zubrus. Ir tokia sutartis pasirašyta mato 20 metų rugpjūčio 31 dieną kūrybinio mąstymo ir inžinierinės kompetencijos ugdymo jungtinės veiklos arba partnerystės sutartis. Na ir kitą skaidrę prašyčiau parodyti. Turbūt jau čia šitas skaidrė net ir paskutinė yra. Jo. Tai vat, kadangi man skirtas laikas yra tikrai baigėsi, 15 valandų dabar 17 minučių rodo, aš noriu pasakyti labai paprastai, tikrai savivaldybės ir savivaldybių administracijos turi galimybę įtakoti tuos procesus, reikia dirbti nuosekliai ir planingai ir tada tikrai galima tikėtis puikių rezultatų. Ačiū. Savo pristatymą baigiau. Ačiū. Labai. Labai ačiū, gerbiamas vedėjau. Taigi, iš tikrųjų, matome labai platų tokį vaizdą, labai platų spektrą įvairiausių priemonių, pradedant savivaldybės švietimo veiklos planavimu, metinėmis švietimo įstaigų vadovų ataskaitomis, vertinimais, renginiais ir kvalifikacijos kėlimo lėšomis. Bet štai turime vieną klausytojo klausimą. Lukas klausia, pagal ką taryba nusprendžia, kokios bus skirtos priemonės ugdymo kokybei gerinti? Pavyzdžiui, kodėl pasirinktas STEAM, o ne kitas metodas? Tai jūsgi puikiausiai, ar norite, kad aš atsakyčiau, ar norėsit diskutuoti to klausimu? Gali būti, kad neturėsim labai daug laiko, tai koks būtų jūsų atsakymas? Mano atsakymas būtų labai, labai paprastas. Mes pirmiausia švietimo bendruomenė tuos klausimus išdiskutuojam ir tik tai po to savivaldybės politikam pateikiam savo siūlymus. Tai taryba, savivaldybės taryba nusprendžia, priima sprendimą atsižvelgdama į mūsų rekomendacijas, kurios yra išdiskutuotos su švietimo įstaigų bendruomenėmis. Tai toks būtų atsakymas. Labai ačiū. Gerbiamas Vituolį, labai Jums dėkojame už Jūsų iniciatyvą, už Jūsų pranešimą. Na, o dabar neatsitiktinai rinkdamiesi
ir kviesdami savivaldybės, mes vis norėjome, kad dar kažkas suteiktų mums tokio konkretaus iliustravimo. Ir todėl žodį perdodu, kaip jau ir Vituolis minėjo, kad yra tokia Jolita Petkevičienė, Alytaus senamiesčio pradinės mokyklos direktorė. Ir Jolita tik šiuo metu neseniai pradėjo vadovauti pradiniai mokyklai, bet ji tikrai turi didelę vadovavimo švietimo įstaigai patirtį, keletą metų, jau beveik 20 metus, yra buvusi gimnazijos ir progimnazijos direktorių pavaduotoje ugdymui. Prašom, Jolita. Labą dieną visiems. Kuomet buvau pakviesta pasidalinti patirtimi, kaipgi tie duomenys cirkuliuoja tiek mokykloje, tiek savivaldybėje ir kągi mes darome su tais duomenimis, tai iš karto man toks savo atsakymas buvo, kad aš kaip ir pavaduotoja tikrai nemažai metų dirbusi ir kaip vadovė, ir kaip vadovė bendradarbiaudama su kitomis Alytaus miesto savivaldybėmis, iš karto savo atsakiau, tai duomenis panaudojame tam, kad mokiniai patirtų mokymosi sėkmę. Ir čia jau minėjote, kad norėtųsi kokio konkretesnio pavyzdžio, tai grįždama atgal šiek tiek į 17, 18, 19 metus, kuomet dar ir pati dirbau gimnazijos pavaduotoje, išsirinkau tokį vieną pavyzdį ir norėčiau juo pasidalinti. Ir taip savo nuoširdžiai atsakau, kad ta veikla ir šitas pavyzdys, kurį pristatysiu, tai tikrai buvo sėkmingas ir jis buvo orientuotas mokinių mokymosi sėkmei. Ir 20 ir 21 metais toliau ta veikla, kuri gimė 17-18 metais, tęsiasi. Ir dar prieš diskutuojant apie tuos konkrečius pavyzdžius, man asmeniškai žodis duomenis, mokinių pasiekimai, pažanga, visada šalia savo keliu klausimą, o ką mes darome su žinojimu. Iš tiesų, pavaduotojai, vadovai gal man pritars, kad šiandieninėje mokykloje mes duomenų tikrai turime labai daug, tikrai labai daug ir labai dažnai diskutuojame apie tuos duomenis. Tiek valstybės lygmenių, savivaldybės, mokyklos lygmenių, bet man visada yra aktualesnis klausimas, o ką mes darome su tuo žinojimu. Ką mes darome su žinojimu, kad berniukų rezultatai yra žemesni negu mergaičių, kurios konkrečios priemonės mūsų mokyklų veiklos planuose, mūsų strateginiuose planuose, savivaldybės planuose yra orientuotos būtent su šituo iššūkiu. Kągi mes darome konkrečiai, kad gerėtų, sakykime, berniukų būtent rezultatai arba, sakykime, viena ar kita problema, kuri išryškėja analizuojant duomenis. Ir dar čia truputėlį ir mokyklos tokia vieta, kaip aš savo sakau, jeigu mes šitų duomenų surinktų mokinių pažangos stebėsenos fiksavimo nepanaudojame mokinių mokymosi pagalbai teikti ugdymo proceso koregavimui, tai gal aš taip drąsiai pasakysiu, tai yra niekas. Tada tie duomenys yra niekas, tai yra tušti skaičiai. Bet jeigu mes sugebame atrasti, išsiaiškinti, tai kurigi yra priežastis ta tikroji, kuri lemia, kad yra vieni ar kiti vienos ar kitos priežastys, ir dėl to priimame labai konkrečius rezultatus, priimame labai konkrečias priemonės, kaip įveikti tuos iššūkius, tai tikrai mes galime patirti sėkmę. Mes, tai aš sakau, visa mokyklos bendruomenė, savivaldybė, valstybė ir mokiniai. Tai ir dar ką savo tam darbe irgi patyrusi ir ką išgyvenu ir kokį kelią nuėjusi, vis kiekvienais metais vis arčiau ir labiau pavyksta ir su bendruomenė susitarti ties kiek įmanoma konkretesnėmis priemonėmis. Sakykime, kokie 10 metų atgal labai dažnai priimtas sprendimas būna analizuojant duomenis, pristatant rezultatus, kad, na, tobulinsime pamokos kokybę. Tai aš taip sakau, jeigu yra tokis nutarimas, tai čia yra apie nieką.
ką tai reiškia tobulinti pamokos kokybę. Nu, kaip mes tai pamatuosim, kiek tai patobulėjo, į ką tai bus nukreipta. Bet jeigu tas yra nutarimas su labai konkrečiomis priemonėmis, o kaipgi mes tą pamokos kokybę tobulinsime, tai tikėtina, kad tas rezultatas bus ryškesnis ir svarbesnis mokinių sėkmei. Tai koks kitas pavyzdys? Aš truputėlį noriu grįžti atgal į lyderių laiko 3 projektą ir labai dėkinga yra Alytaus miesto savivaldybei, kad buvo teikta paraiška dalyvauti šiame projekte. Ir tie 3 metai, aš manau, tai tikrai buvo prasmės sėkmės laikas visam Alytaus miestui ir visai švietimo bendruomeniai. Tiek nuo vadovų, mokytojų, tiek patiems mokiniams. Ir kodėl tai buvo sėkmė? Pirmas dalykas, galbūt tai vienas buvo iš tokių didesnių projektų, kuriame dalyvavo visos grandys. Tai yra projektas buvo ir veikla buvo orientuota ne tik tai kažkuriam tai koncentrui, kažkurioms tai klasėms, bet nuo iki mokyklinių įstaigų, iki neformaliojo švietimo centrų. Ir šitame pokytyje, šitame projekte ir šitoje veikloje dėl mokinių mokymosi sėkmės diskutavo visos grandys. Tai kągi mes turime padaryti darželyje, kaipgi mes turime veikti pradinėje mokykloje, progimnazijoje, gimnazijoje, kad baigęs ar 10 klasę, ar 12 klasę vaikas jaustųsi patiriantį sėkmę, tai yra gerai suvokiantis, kokie tai tolimesni jo žingsniai bus, koks jo bus tolimesnis kelias. Ir čia apie tuos duomenys. Šią matote šitoje skaidrėje, kiek mūsų komanda išnagrinėjo įvairiausių duomenų. Tai mano tame kelyje, ko gero, buvo pirmas kartas, kada mes iš skirtingų grandžių suėję atstovai nagrinėjome duomenis nuo strateginių planų Alytaus miesto iki nacionalinių brandos egzaminų pasiekimų, iki savo mokyklų pasiekimų, organizavimą struktūruotus pokalbius. Tai iš tiesų ta duomenų analizė buvo labai gili ir kas buvo sėkminga, kad mes bandėme ieškoti ir analizuoti tai, kokiegi yra priežastis, kad yra vienokie ir kitokie rezultatai. Ties kuo mes turėtume susitelkti, kad pagerėtų lietuvių kalbos ar matematikos pasiekimai, ar gamtos mokslų pasiekimai. Ir na, po visų tų analizių mes priėmėm sprendimą, kad reiktų Alytaus mieste labiau susitelkti bendradarbiaujant skirtingoms mokykloms, kad mokiniui pereinant iš vienos pakopos į kitą, mes visi kalbėtume panašia kalba. Kad labai būtų aišku, 5 klasės mokytojai, koksgi ateina 4-kas, baigęs 4 klasę iš pradinės mokyklos, su kokiais, ką jis kaip 4-kas, baigęs 4 klasę turėtų mokėti, peržengęs 5 klasės slenkstį. Kągi 10-kas turėtų mokėti ateinantis į gimnaziją. Ir diskutavom, kad labai svarbu stiprinti bendradarbiavimą ir mes ėmėmės tokio iššūkio sudėlioti bendradarbiavimo modelį ir šitą modelio projektą išbandyti, analizuojant ir siekiant pagerinti, patobulinti mokinių mokymosi mokytis kompetenciją. Mūsų toks buvo priimtas sprendimas, kad jeigu mokinių stiprės ši kompetencija, tai turėtų turėti įtaką jų akademiniams kartu pasiekimams. Ir čia tokios 2 mūsų kryptys, kur ir minėjau, tai yra bendradarbiavimo modelis ir mokėjimo mokytis kompetencijos tobulinimas. Na ir kokios buvo tos priemonės, buvo nemažai konsultacijų, įvairiausių mokymų, stažavomės tiek užsienyje mūsų komanda, tiek Lietuvoje ir dar noriu akcentuoti, kad iš tiesų stažuotės kitose Lietuvos savivaldybėse mums gal buvo netgi prasmingesnės negu stažuotės Estijoje, Suomijoje ar Vokietijoje. Nes iš tiesų Lietuvoje ir skirtingose mokyklose, skirtingose savivaldybėse mes galime pasisemti labai daug patirties, kurią galėtume pritaikyti savo kasdieniniame darbe. Ir toliau,
Kartu buvo inicijuoti įvairiausi renginiai, susitikimai, mokymai, diskusijos tomis temomis, kurios buvo nukreiptos būtent bendradarbiavimui stiprinti ir mokėjimo mokytis kompetencijai tobulinti. Ir šiuose renginiuose, šiuose susitikimuose dalyvavo visos Alytaus, buvo kviestos dalyvauti visos Alytaus miesto švietimo įstaigos. Ir na, tų susitikimų, tų lyderystės renginių metu mes ir diskutavome, kaipgi tos veiklos reiškėsi mokykloje, tos mūsų komandos priimtos priemonės, kokią jos įtaką daro mokinių mokymuisi ir mokinių pasiekimams. Ir gal čia tokį sėkmės raktas, baigus šį pokyčio kelią, tai vėlgi matome vienas iš jų, tai yra duomenys, aiškus rodikliai ir žingsniai. Iš tos duomenų gausos, kurią mes nagrinėjome ir kuriuos išskyrėme, mes kaip komanda viso Alytaus miesto ir paskui kiekviena švietimo įstaiga dalyvavusi šitame projekte, išsikėlė labai aiškus rodiklius, kogi nori pasiekti, kasgi bus po tų 2 ar 3 metų mūsų šitos veiklos. Ir buvo priimti labai konkretų žingsnį. Toliau atsakomybės pasidalinimas, kaip ir pirmoje mano skaidrėje buvo, kad sėkmė lydės tada, jeigu mes pasidalinsim atsakomybę visos grandys, tiek savivaldybė, tiek mokyklos, tiek mokytojai, tiek vadovai, tiek mokiniai ir tėvai. Ir viso šito kelio metu nuolat buvo organizuojami mūsų susitikimai, kuomet analizuodavome tarpinius įsivertinimus ir koregavome veiklas. Tai va šitie 3 sėkmės raktai buvo mums ypač svarbus. Na ir šitos visos veiklos metu vedėjo jau minėtas bendradarbiavimo modelis buvo patvirtintas Alytaus miesto savivaldybės tarybos. Na ir toliau jau 20-ais, 21-ais ir 22-ais metais, kurie atkeliaus netrukus, mes planuodami savo veiklas, derindami bendras veiklas su visomis Alytaus miesto švietimo įstaigomis, būtent remiamės šituo modeliu. Ir na, čia tokis ratas iliustruoja, apie ką tai yra. Tai yra bendri miesto švietimo prioritetai. Ir vedėjas rodė skaidrę su įvardintais rodikliais iš veiklos plano. Tai kiekviena mokykla, galvodama apie savo rodiklius, savo strateginius tikslus ir uždavinius, galvoja, kuriosgi priemonės bus orientuotos ir į miesto švietimo prioritetus. Tai kągi mes kaip mokykla, kągi mes veikiam, kad prisidėtume prie miesto švietimo prioritetų įgyvendinimo. Ką aš norėčiau dar pastebėti, tai būtent po šito projekto radosi tokios miesto švietimo įstaigų metodinės dienos, kuomet vieną dieną metuose visi Alytaus miesto švietimiečiai mokosi kartu, mokosi vieni iš kitų, būtent tais metais aktualia tema. Tai yra tema, kuri yra susieta su švietimo prioritetais. Ir čia dar norėčiau parodyti, koksgi pokytis apie tuos aiškius rodiklius. Taip matote, kur yra paryškinti rodikliai, tai kur tikrai per dvejus metus galima sakyti, koksgi svarbus pokytis įvyko. Ir didžiausias pokytis įvyko, kuris buvo susietas su mokytojų bendradarbiavimu. Ne tik tai pačios mokyklos viduje, bet su mokytojų bendradarbiavimu, su kitų mokyklų mokytojų bendradarbiavimu. Ir tos metodinės dienos, kuriuose vienos mokyklos atstovai dalinasi patirtimi su kitos mokyklos atstovais, mokytojų vertinamos labai teigiamai. Nes jie kalba apie tai, kas jiems rūpi, apie praktinius dalykus, apie praktinės veiklas. Ir štai šitie rodikliai demonstruoja, kad tas pokytis jiems buvo labai svarbus. Ir matome ir tas darbo pagerinimas, veiklos, ugdymo kokybės kaita, jis siejasi būtent su pačiu bendradarbiavimu. Na ir čia dar su tais rodikliais, būtent šito pavyzdžio, matome, koksgi pokytis įvyko
analizuojant, kokia buvo situacija šito projekto, šitos veiklos pradžioje ir projekto pabaigoje. Tai matome, kad tas voratinklis didėja ir bendra ir mokytojų vadinamas profesinis kapitalas tikrai ryškiai ūgtelėjo. Na ir žinoma, kokia tai įtaka turi mokinių pasiekimams. Vėlgi grįžtu prie to klausimo, kaipgi su mokiniais. Mes čia mokomės, mes čia dalinamės patirtimi, mes čia diskutuojame, rengiame įvairiausius planus ir ar tai, ką mes darom, ar dėl to, kad mes bendradarbiaujam, dalinamės patirtimi, kaipgi keičiasi mokinių pasiekimai. Ir štai aš čia tiesiog pailiustravimui, kas aktualu ir man dabar, tai yra pradinių klasių mokinių pasiekimai, matome kreives, tai 18-19 metai visose skaidrėje matote, kad tie pasiekimai ūgtelėjo. Tai na tokie apibendrinti savivaldybės rodikliai rodo, kad tas pokyčių kelias, kurį mes nuėjome per šituos 3 metus, davė naudą ir turėjo įtaką mokinių pasiekimams. Jie yra ūgtelėję. Matematika, skaitimas, rašymas ir pasaulio pažinimas. Ir koks kitas projekto tvarumo užtikrinimas, ar tai ne dar vienas projektas, kuris prasidėjo ir baigėsi. Tai aš džiaugiuosi, kad jisai nesibaigė ir tęsiasi metodinėmis dienomis, kurias jau minėjo ir mūsų vedėjas. Čia yra paskutiniųjų metų temos, kurios buvo aktualios mums. Na ir minėta mūsų tokia iniciatyva 4 mokyklų skirtingų grandžių, kuomet mes susitelkę nutarėme, kad bendradarbiausime stiprindami mokinių kūrybiškumo kompetenciją, inžinerinę kompetenciją ir čia vėlgi matome skirtingų grandžių atstovus. Tai mes pradedame nuo pačių mažiausių ir žingsniuojame bendradarbiavimo keliu link pačių vyriausių. Tai tokia ta patirtis, toks tas sėkmės raktas ir tiesiog apibendrindama galiu pasakyti, kad bendradarbiavimas vardan mokinių mokymosi rezultatų, vardan mokinių mokymosi sėkmės yra labai svarbus. Jeigu mes dalinsimės vieni su kitais, tai mes tikrai praturtėsim. Tai dėl to džiaugsis mūsų miesto vaikai. Labai ačiū. Gerbiama Jolita, supratome tikrai jūsų mintį apie platų ir įvairiausiais rakursais kuriamą bendradarbiavimą savivaldybėje. Na, ačiū Jums už pasidalymą. Na, o džiaugu, kad šiandienos konsultacijoje dalyvauja Nacionalinės švietimo agentūros stebėsenos ir vertinimo departamento pasiekimų patikrinimo užduočių skyriaus vedėja, gerbiama daktarė Gitana Nutrimaitė Muzikevičienė. Gerbiama Gitana, jūsų rankose yra mokinių pasiekimų nacionaliniai duomenys. Kaip jūs matote sąlyčio taškus, kokius sąlyčio taškus matote tarp to, ką mes pateikėmės nacionaliniu lygmeniu ir to, kas turėtų, kas galėtų būti daroma savivaldybėje? Prašom, ar jūs esate Gitana su mumis? Tikiuosi, esate. Taip, labai diena, aš esu ir tuoj įsikelsiu skaidres, kaip ir truputėlį ne pagal planą. Iš tikrųjų noriu pirmiausia padėkoti gerbiamam Vituoliui ir gerbiamai Jolitai už jų puikius pranešimus. Ir jie mane labai įkvėpė ir įsivaizduokit, aš tiek metų mačiau tuos voratinklius mokinių pasiekimų ir niekada nesumašiau ir nesugalvojau to, ką dabar sugalvojau, žiūrėdama į pono Vituolio pranešimą, kad na, tai irgi galėtų būti kaip ir būdas ištransliuoti tai, kurią linkme mes čia dabar dirbam. Ir iš karto norėčiau pasakyti, kad tai, apie ką kalbėjo ponė Jolita ir ponas Vituolis, išties buvo susijęs su tuo, kas jau mums yra gana įprasta.
O tai, apie ką kalbėsiu aš, bus susiję gal ne su visai įprastais dalykais ir labiau su ateitimi. Ar man pavyko pasidalinti skaidrėmis? Taip, taigi šiandien ir kalbėsiu apie tai, ką mes dabar darom ir kas galbūt bus ateityje. Tai kalbėsiu apie mokinių darbų vertinimo moderavimą. Iš ties tai yra gana nauja veikla, nors vėlgi turbūt turėčiau daryti išlygą, nes dalį tos veiklos darbų mes darydavome kasmet esant galimybei. Taigi tai yra veikla susijusi su mokinių pasiekimais, bet galbūt ne taip tiesiogiai, kaip norėtųsi matyti. Tai yra veikla, bet vis dėlto jinai nebejotinai su tuo yra susijusi. Aš kitą skaidrę jau, ar jūs matote ją kitą, tiesiog noriu dar pasitikrinti. Taip, viskas gerai. Viskas gerai, tai tada jau nebeklausiu šitų techninių dalykų. Taigi, ir kągi aš norėčiau jums papasakoti, pristatyti apie tą mokinių pasiekimų vertinimo moderavimą. Pirmiausia, tai norėčiau pasakyti, kad tai susiję pirmiausia su mokytojais, o mokytojai nebejotinai susiję su mokiniais. Ir tai yra nebejotinai susiję su ateitimi, ta prasme, kad yra kalbama apie tai, kad mes nepasitikim mokytojais, švietimo visą sistemą, arba mes per menkai jais pasitikim, kad turėtumėm labiau jais pasitikėti ir tada turbūt viskas būtų kur kas švietimas ir ugdymas mokyklose būtų kokybiškesnis. Taigi, ta linkme ir dabar yra einama, tačiau prieš žiūrint, kur mes einam, reiktų pasižiūrėti, kur mes esam. Iš principo, kai mes kalbam apie apibendrinamuosius pasiekimus, ir apie apibendrinamųjų pasiekimų vertinimą mes turim šiuo metu Lietuvoje kelis būdus. Radikaliausia priešprieša tai yra išorinis centralizuotas mokinių pasiekimų vertinimas ir vidinis decentralizuotas mokinių pasiekimų vertinimas. Tipiškas išorinio centralizuoto, visiškai centralizuoto mokinių vertinimo pavyzdys yra valstybiniai brandos egzaminai. Mes sakom, kad jie yra patikimi, nes užduotis yra parengtos centralizuotai, savivaldybė, kaip sakė ponas Vituolis, galinti labai daug vykdo, organizuoja jų vykdymą, vertinimas irgi vyksta centralizuotai. O vidinis decentralizuotas mokinių pasiekimų tikrinimas paprastai suvokiamas kaip tas, kuris vyksta tik per pamokas, tačiau taip nėra. Iš tikrųjų, mes turim vieną tokio visiškai apibendrinamojo vertinimo, kuris būtų vidinis, dabar mes neturim, bet mes turim artėjantį prie to, mes turim du mišrius vidinio ir išorinio vertinimo variantus. Tai yra, mes turim visiems labai gerai žinomą mokyklinį brandos egzaminą, kurio užduotis yra parengtos centralizuotai, vykdymas vis dėlto irgi yra organizuojamas savivaldybės ir vertinimas yra centralizuotas ir organizuojamas savivaldybės. Bet tai nėra tas centralizuotas vertinimas, kuris yra vykdomas per valstybinį brandos egzaminą. Dar kitokia situacija yra su nacionaliniais mokinių pasiekimų patikrinimais ir su pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimais, kurių užduotis yra parengtos centralizuotai, tačiau jos vykdomos decentralizuotai, tai yra mokyklos atsakomybė ir vertinama irgi decentralizuotai. Kodėl visą tai jums sakau ir einu taip iš tolo? Todėl, kad mes tikrai turime problemą, apie kurią kalbame nuolat. Ir ta problema yra ta, kad yra nemenkas atotrūkis tarp to, kokie yra rezultatai per išorinį mokinių pasiekimų patikrinimą ir tarp to, kokie yra mokinių rezultatai vykdant vidinį decentralizuotą mokinių patikrinimą. Iš tikrųjų, tai turbūt mūsų tikslas visų turėtų būti vienas, kad mokyklos įvertinimas kiek galima labiau sutaptų su išoriniu ekspertų įvertinimu. Ir aišku, kad na, čia mums svarbiausias ir yra tas siekis, kiek galima padaryti jį vienodesnį. Mes Lietuvoje, kaip ir sakiau, turim tą tokį atotrūkį ir turim didelį dėmesį skiriamą išorinę mokinių pasiekimų patikrinimui. Tarptautinė praktika yra visokia.
tarkime, Velse ir Airijoje, kai mes kalbame apie baigiamąjį koncentrą, išties dominuoja išorinis mokinių pasiekimų patikrinimas, ten irgi yra tie steigiami atskiri centrai, mokinių darbus vertina ne tos mokyklos mokytojai, tačiau mes turim ir visai kitokių pavyzdžių, pavyzdžiui, Norvegija, kur dominuoja vidinis vertinimas ir yra visiškai pasitikima mokinių vertinimu. Tiesa, norvegai sako, kad mes prie to ėjom labai iš lėto, dirbam šitą kryptimį daugiau negu 20 metų ir nesakom, kad esam tobuli. Taigi tai, ką aš jums dabar įrodysiu, tai ir bus, tai linko eina norvegai. Pirmiausia, aišku, šitoje vietoje yra svarbiausias mokytojas, kuris yra ir mokytojas, jis yra ir vertintojas, jis atlieka dvi funkcijas. Taigi mums svarbu, kad šitoje vietoje mokytojas būtų maksimaliai raštingas ir dalykinė prasme, ir vertinimo prasme, nes vertinimo kompetencija yra dalykinės kompetencijos dalis. Reikalas tas, kad visi mūsų mokytojai yra labai kompetentingi, mes džiaugiamės jais, bet ne visi mokytojai, kaip vertintojai, renkasi tuos pačius vertinimo įrankius. Vieni renkasi labai detalų žiūrėjimą į mokinio darbą ir susieja tai su savo nuostatom, yra labai griežti. Kiti renkasi globalesnį mokinio vertinimą ir galbūt patys yra liberalesni. Tam, kad mes pasiektume vertinimo vienodumą, kuris leistų vienodai vertinti vaikus, kad paskui jie gautų tinkamą pagalbą siekdami pažangos, mums reikia suvienodinti vertinimo įrankius. Ir būtent mokinių darbų vertinimo moderavimas ir yra galimybė užtikrinti tą vienodą vertinimą mokyklos, savivaldybės ir visos šalies mastu. Mokinių darbų vertinimo moderavimo šitoje vietoje reiktų suvokti, kaip veiksmų seka, tai yra ilga procesa iš skirtingų procedūrų, kuri leistų užtikrinti vertinimo patikimumą. Kokie yra pagrindiniai jo komponentai? Pirmiausia, tai aišku, kad viskas prasideda, sąlygiškai prasideda tada, kai vyksta mokinių pasiekimų patikrinimas. Po to yra paskelbiami vertinimo kriterijai, po to, kalbu apie tarptautinę patirtį, vyksta vertinimo standartizavimas. Būtent įvykus vertinimo standartizavimui, kurio metu yra susitariama, kaip bus laikomas įvertinimo kriterijų, ką reiškia vienas ar kitas vertinimo kriterijų aspektas, tik po to, kai yra susitariama, dėl to prasideda vertinimas. Vykstant vertinimui, paprastai paraudoninau tą vietą, kuri yra labai suspausta, paprastai yra vykdoma darbų atranka, įvairios skirtingos šalis skirtingai atsirenka darbus šitam procese, kai kurios vertina atsirinkusios visus absoliučiai tų mokyklų darbus, kitos dirba su tokiais vienetais kaip savivaldybė, su savivaldybės lygmeniu. Kitur yra praktika, kad atsirenkamas tam tikras procentas kiekvienos mokyklos darbų, taigi vykdoma darbų atranka ir paprastai paraleliai vykstant vertinimui yra vertinami mokinių darbai iš naujo. Tada įvertinus tuos darbus iš naujo, surenkama informacija apie vertinimą iš naujo ir primami galutiniai sprendimai. Vėlgi, tai yra raudonai pažymėtos mano vietos, nes kasgi priims tuos galutinius sprendimus, gali būti dėl to ginčijamasi. Didžioji dalis išorinio vertinimo ekspertų vis dėl to moderuodami mokytojų vertinimą patys priima sprendimus. Tai yra tokia praktika ir ganėtinai gili tradicija, kad vertinimų sprendimus, koks gyvus tas galutinis įvertinimas, priima jau nebe tos mokyklos mokytojai. Mes turime įvairią praktiką Lietuvoje. Ir po to yra surenkami rezultatai, rezultatų ataskaitos yra paskelbiamas mokykloms, yra identifikuojamos vertinimo problemos, jos sprendžiamos ir vėl kitais metais prasideda patikrinimas. Taigi, tai, ką mes čia turim sudėliotai tuos kvadratėlius, iš principo yra ciklas, kuris sukasi nenutrūkstamai. Ir tas ciklas turėtų mums padėti ir užsienio šalyse padeda mums užtikrinti vertinimo patikimumą.
Iš principo, šiais metais mes pradėjome dirbti tą linkmę ir 2021 metais mes atsirinkome atsitiktinai iš visos Lietuvos po 5000 lietuvių kalbos ir literatūros ir matematikos pupo darbų. Taip pat paėmėm visus 2021 metais atliktus brandos darbus ir juos įvertinome iš naujo. Visa tai įvyko jau pasibaigus ugdymo procesui. Buvo identifikuotos tipinės vertintojų klaidos, vertinimo problemos ir matematikos atveju identifikuotos kai kurių mokyklų mokymosi ugdymo spragos. Rugsėjo mėnesį mokykloms buvo išsiųstos analizės, kaipgi būtų ekspertai vertinę tuos atrinktus darbus, kaip būtų keitėsi jų vertinimai. Ir taip pat mokykloms buvo išsiųstos PUP vertinimo kokybės analizės lietuvių kalbos ir literatūros ir matematikos PUP, taip pat brandos darbų. Na ir buvo identifikuotos mokyklos, kurių mokytojai yra kviečiami į mokymus. Mokyklos gavo kvietimus, labai džiaugiamės, mokymų pirmas rautas jau įvyko ir juose dalyvavo 200 matematikos mokytojų, 200 lituanistų, 400 būsimų brandos darbų vertintojų. Kągi mes atradom, skaitydami tuos darbus mokinių iš naujo? Rezultatai viena vertus yra džiuginantis, kita vertus yra kur pasitempti. Taigi 52% teksto kūrimų darbų vertinimai sutapo arba skiriasi vienu tašku. Na, tai pusė darbų sutapo arba skiriasi vienu tašku, tai yra neblogai, nes jūs puikiai žinot, kad teksto kūrimo vertinimas yra iš principo problemiškas, reikalaujantis labai daug susitarimų. O 48% rašinių įvertinimai skiriasi daugiau negu vienu tašku. Apačioje yra įdėta diagrama, jos labai plačiai nerodau, bet jinai yra tose ataskaitose. Nors ką ta diagrama mums leidžia pamatyti? Iš principo tai buvo ir labai būtų buvę labai radikalių sprendimų, nes buvo darbų, kurių įvertinimas būtų buvęs sumažintas net 26 taškais. Ir buvo darbų, kurių įvertinimas būtų padidintas 16 taškų. Tai mato, tas viravimo amplitudė yra labai didelė, vadinasi, susitarimai yra būtini. Kitokie yra matematikos vertinimo iš naujo rezultatai. Ten didesnė, daug didesnė mokinių darbų įvertinimų dalis sutapo. Matematikai, ekspertai, kurių mes paslaugas esame nusipirkę, džiaugiasi ir sako, kad tai yra jų susitarimų vykdytų prieš vykstant vertinimui ir paskui vertinimo metu vaisius. Na ir brandos darbui irgi buvo visi pervertinti ir vėlgi rezultatas nėra blogas, nes daugiau negu 3/4 brandos darbų ekspertų ir mokyklų vertinimas pažymių sutampa, bet į ką reiktų atkreipdėmėsi, tai į tų darbų, kurie buvo įvertinti geriausiai, tai yra gavo 9-ukus ir 10-ukus, ir ypač 10-ukus, tai jų įvertinimai skiriasi ir tokių įvertinimų beveik daugiau negu 40% skirtingų buvo ir jie būtų skiriasi vienu arba dviem balais. Tai iš principo tie mokiniai, kurie konkuravo stodami į aukštąsias mokyklas, jų įvertinimai skirtusi. Taigi šiais metais mes užsukome tą moderavimo sistemos ratą, koks jis bus toliau, priklauso labai nuo daug ko. Priklauso nuo to, kaip į tai įsijungs mokyklos ir kaip į tai įsijungs savivaldybės, kaip sakė gerbiamas Vituolis, jos labai labai daug gali. Tai tikrai tikimės, kad savivaldybės palaikys tą mūsų iniciatyvą ir bendradarbiaudamos, kas šiandien labai daug kartų nuskambėjo, padės mokykloms, kiek galima vienodžiau vertinti tuos mokinių darbus. Nes iš principo įvertinti mokinių darbus iš naujo tai yra tik vienas žingsnis. Turbūt kur kas svarbesnis tai yra antras žingsnis, turint tuos duomenis, kaip sakė ponia Jolita, kažką daryti su tuo žinojimu. O daryti reiktų turbūt tai, ką visi supranta, tai yra eiti prie tikslinių mokymų. Taigi šiuo metu tuos mokymus vykdo mes, bet mes suprantam, kad nesam tiek pajėgus ir tikrai net nežinom ir neturim nei galimybių, nei kompetencijų
tuos mokymus, tas mokymų paslaugas suteikti kiekvienai savivaldybei, mes nežinom ir taigi, jeigu savivaldybė imtųsi šios iniciatyvos ir padėtų savo mokyklų mokytojams tapti vertinimo prasme raštingesniems, tai tikrai manau, kad visų mokyklų dalyvaujančių šitoj veikloj rezultatai, jų mokinių pasiekimų rezultatai tikrai būtų geresni. Taigi grįžtu prie tos skaidrės, kurią rodžiau ir dabar žiūrint į ją galima kelt klausimą, kokios yra mūsų bendradarbiavimo galimybės ir kaip mokyklos ir savivaldybės galėtų įsijungti į tą mokytojų vertinimo raštingumo gerinimo veiklą. Labai ačiū, gerbiama Gitana. Tikrai matome labai aišku, labai konkretų sąlyčio tašką vertinimo vienodinimą. Na, o dabar kreipiuosi į mūsų nacionalinės švietimo agentūros direktoriaus pavaduotoją, daktarę Astą Ranonytę. Gerbiama Asta, labai ačiū, kad jūs dalyvaujate jau trečioje mūsų viešojoje konsultacijoje, esate mūsų darbo ateitis stebėtoje. Laukiame iš jūsų įžvalgų ir kažkaip nujaučiame, kad pasakysite mums kažką tikrai naujo, įdomaus ir gal net užduosite namų darbus. Vida, ačiū labai, tai nuo namų darbų ir pradėsime. Juokauju, tikrai tas laikas prisijungimo tikrai praėjo labai prasmingai. Jaučiuosi, kad energetinė prasme Alytus tiesiog pūstelėjo gerą energiją turbūt per visą Lietuvą ir pasiekė ir Vilnių. Ir klausydamasi tikrai nemažai žymėjausi tokiose dviejose skiltise. Ką turbūt turėtumėme transliuoti, retransliuoti ir kartojant turbūt patį savo balso tone dėti tą na, boldo žymę, išryškinant, tai tikrai prisidedu prie didžiausių padėkų gerbiamam Vituoliui, kad į šią veiklą, būtent į tuos duomenis, pasižiūrėjote kaip atsiprašau labai, pasižiūrėjote kaip į pradžią, o ne tik kaip, na, ką irgi paminėjote, ne, kad tiesiog labai rūpi pasilyginti, pasižiūrėti, kur esame, nes didelė dalimi ir turime tą baimę, kad tai yra vienintelis turbūt veiksmas, kuris ištinka tuos mūsų atsiustus duomenis tiesiog tokiam na, emociniam įsivertinimui, kur mes esame, kur buvome, kaip atrodo kaimynai ir tiesiog planavimas arba perspektyvos dėliojimas kartais atitrūksta nuo tų duomenų. Bet turbūt, jeigu leisite, aš pereičiau per keletą pristatymo aspektų, kurie na, sujungtų ir gerbiamo Vituolio ir ponios Jolitos ir Gitanos pristatymą, nes visų jų pagrindinė gyja yra, ką aš gaunu, kaip aš tai įdarbinu ir kokias aš pasirenku geriausias priemonės ne tik veiklai, bet ką vat gerai pabrėžė Jolita, tai yra kaip aš matuoju, kokiais rodikliais vertinu, ar mano pasirinkimas buvo teisingas, nes tai, kad jūs paminėjote, jog net ir keliate savo prognozėms hipotezės, tai rodo, na, kad savo veiklose esate įvaldę ir vadybinę prasme, ir duomenų analitikos prasme tikrai labai aukštą pilotažą, ir tai yra tas rytis, tas jūsų gebėjimas, kurį tikrai norėtumėme telktis, nes pradžia darbų tikrai yra didelė ir tikrai tai yra mūsų ateitis. Ir taip, ką jūs labai gerai Vituoli pabrėžėte, kad savivaldybės yra labai skirtingos. Ir dėl to norėtumėme, kad tiesiog mūsų retorikoje tiek lūkestyje nebūtų tokio įsivaizdavimo, kad iš nacionalinio lygmens bus vienas skaidrė arba vienas sakinys, kuris pasakys, ką daryti su tais duomenimis ir kaip pasiekti rezultato. Tikrai nėra tokio universalaus recepto ir ačiū, kad tai antrinate ir sakote iš savivaldybės lygmens. Tikrai matėme, kad
dedate duomenis per visus vadybinius lygmenis, tai yra ir su mokyklų vadovais, ir su išoriniais partneriais, tik labai rūpėtų paklausti ne dėl to, kad dabar reikia atsakymo, bet tiesiog pasvarstykite, ar tai nebūtų racionalu, nes sakote, kad yra įstaigų vadovų metinėme vertinime, tai labai rūpėtų klausti, ar tą duomenų analitiką panaudojate ir jų metinių užduočių formulavimui, ar įsidedate tai kaip taikinį, kaip rodiklį, kuris galėtų ar neužkoduoti vat, veiklas ir vesti patį vadovą, matant iš savivaldybės perspektyvos. Tikrai atrodė svarbu, kad turite sprendimų prieimimo mechanizmą, bet kai buvo klausimas iš auditorijos, kaip priimate sprendimus, ar jis yra geras ar blogas, tikrai mes neturime teisės spręsti, bet svarbiausia, kad jums jis yra tinkamas. Ne, ir kad juo naudojatės. Ir tiesiog vėl išgirskite, kad neturime jokių įgaliojimų ir jokios viršienybės pasakyti, kaip turėtumėte daryti, bet kai jūs kalbėjote, kad susitikote, ir tai buvo ir jūsų skaidrių vienas iš toks labai ryškių momentų, tas bendradarbiavimas ir telkimas bendruomenės per ką aš turiu, ką aš noriu pakeisti ir kokiomis veiklomis tai darau, tai mūsų klausimas, siūlymas, tiesiog svarstymas, ar tai turite tokią praktiką, kad kalbatės su atskiromis mokyklomis, su atskirais, na, sakykime, sėkmės elementais, kad vieni turi turbūt sėkmę, pavyzdžiui, didelį kitimą su pasiekimų patikrinimo rezultatais, kiti galbūt kritimą kažkuriame mokomajame dalyke. Tai mūsų siūlymas yra nesudėti visų mokyklų tipų, visų mokomųjų dalykų į vieną, nes tiesiog taip kaip ir bet kuriame renginyje, kaip ir bet kokią informaciją pateikiant, na, tie aspektai, patys svarbiausios žinutės, jos tiesiog gali išsibėgioti, ar ne, nes kai kalbama bendrai, tai kartais nepasiekia to taikinio, kurį norėtumėte. Ir ką kalbėjo Jolita, kaip sakiau, tikrai tas žodis, kai nuskambėjo apie hipotezės ir prognozavimą, tai buvo vyšnė ant torto, tiesiog su duomenų analitika, bet vėl, kur, aš suprantu, čia pristatymo formatas, į 10 minučių reikėjo pasakyti tai, ką darėte per 3 metus, bet tikrai aš suprantu, kad tai nėra juk vienintelė veikla, kurios lygmenyje yra daroma kažkas ekstra, ne, vat prie rutinos. Tai tiesiog tikrai ta gausa atrodo, kad labai reikėtų planuojant skaidyti, ne, nes turbūt, kad gausa, ar ne, ir ypač galvojant apie tai, kad turime labai skirtingus mokytojus, labai reikia skirtingos prieigos, pavyzdžiui, ir vadovams, ar ne, kaip tuos duomenis išpakuoti, kaip juos pristatyti ir suprantamai, ir kad jie būtų įdarbinti. Tai vėl toks, na, kaip ir matymas, turbūt kalbant su savivaldybėmis, kad reikėtų išskaidyti ar ne, ir nedaryti turbūt vieno tokio gūsio, bet kur pasidžiaugiu, ar ne, vat kai sakėte apie tas metodinės grupės, nes mes turime susitikimus su labai skirtingom tiksliniam grupėm ir viena iš jų yra švietimo centrai. Ir jie per kelis kartus kėlė klausimą, kodėl metodinės grupės yra neįdarbinamos, neįtraukiamos. Tai nežinau, į Alytų turbūt kvieskite visus įmanomus švietimo centrų atstovus, kad parodytumėte, kaip jūs tas metodinės grupės įdarbinote gerąją prasme ir kokią pridėtinę vertę jums kūrė, nes tikrai to nepasakys nei ministerija, nei nacionalinė švietimo agentūra, kad jūs galite išnaudoti tokį formatą. Tik mums va, turbūt klausimas irgi. Vat ir ką Gitana pradėjo sakyti, ne, kad čia irgi to tokio na, išpakavimo tasa. Patys duomenys iš savęs, patys tie skaičiai, jie gali būti tiesiog Excelio lentelės dalis, bet klausimas, ką mes su tuo darome, kaip mes juos įdarbiname, ne, kaip mes iš duomenų keičiame esamą situaciją, kiek mes užnoriname tą situaciją keisti, tai klausimas turbūt irgi būtų vienas iš svarstytinų, kas jūsų nuomonė turėtų būti informavimo taikiniai. Ar tai yra savivaldybės administracija ir tiesiog jų paskirti darbuotojai, ar mes turėtumėme daugiau kalbėti per švietimo centrus, nes mums tikrai reikia užčiuopti,
kas yra ta tikslinė auditorija, kuri ne tik suinteresuota, bet turi ir minkštasias galias, turi autoritetą, turi tą ilgalaikį matymą ir gali brėžti prioritetus. Ir keliant šį klausimą, turbūt tai, vat, kur Vida turbūt kaip ir sukūrė tam tikrą intrigos elementą, bet aš iš Vituolio pristatymo supratau, kad tikrai intriga jau yra minimali, nes duomenis norėtumėme, kad matytumėm kaip savo kasdieninę duoną, ypač artėjant tūkstantmečio mokyklų projektui, kuris tiesiog yra žemo starto parengtyje. Tikrai yra išpurenta dirva, yra numatyta, kokioms veikloms sritims bus teikiamas prioritetas. Nėra įvardyta tokių labai konkrečių sąvokų, kaip pavyzdžiui, pagerinti matematikos rezultatus, nes tai turbūt būtų per mažos apimties rezultatas. Beje, pastaba turbūt ir man kalbančiai, ir bet kuriam kitam, ir ką Jolita paantrino, kad turėtume vengti tokių abstrakčių turbūt frazių, ar ne, kaip daryti pažangą, pagerinti rezultatus, nes iš principo net ir matematika yra tokia daugiasluoksnė, kad sakant, kad aš nemoku matematikos, tai yra pasakyti, nieko nepasakyti, nes iš principo nemokama kažkokių labai konkrečių procedūrų arba konkrečioje srityje yra spragos ir tie duomenys, kuriuos gaunate, jais galima naudotis ir įsivardyti. Tai grįžtant prie tūkstantmečio mokyklų, kaip sakiau, yra apibrėžtos keturios veiklos sritis, jos yra pakankamai abstrakčios, kad būtų galima jau jas įvardyti, nes jos yra susiję ir manau, Alitus pasidžiaugs, kad tikrai turi įdirbę, nes yra minimas tas pats stimas, yra minima kultūrinė veiklos sritis, įtrauktis ir lyderystė, tai reiškia, kad tai tie veiklos laukai, kuriuose ne mokyklos, o kaip jūs žinote, savivaldybės lygmenyje galima bus inicijuoti paraiškų rengimą, gauti papildomą finansavimą ir užsibrėžti, kokias ambicijas sieks realizuoti ne, kaip sakiau, mokykla, bet savivaldybė tinklaveikos kūrimo tikslais. Bet turint tą perspektyvą ir žinant, kad tai yra kaip galimybė, kaip tiesiog šalia tekanti plati resursų upė, norėtumėme pabrėžti, norėtumėme būti atviri jūsų klausimams, jūsų siūlymams, nes labai norėtųsi tikėti, kad jeigu mokykla ir savivaldybė turės ambicingą tikslą ir tos pačios lyderystės kompetencijai ugdyti, įtraukčiai didinti, kad tikrai apsibrėžtumėte ne tik dėl to, kad taip norėtų švietimo bendruomenė, nes norai turbūt irgi yra sąlyginai subjektyvus reiškinys, bet tikrai pasiimtumėte duomenis ir kaip Jolita rodė, tai tikrai nėra tik pasiekimų patikrinimo duomenis, jų vediniai, vat ką pristatinėjo Gitana, turbūt yra daug vertingesni, tai yra pasimatavimas, kur mes esame, ar ne, kaip atrodo mūsų mokykla, ne tik per skaičių eilutę, bet ir per, pavyzdžiui, vertinimo kokybę. Taip pat rodėte tuos kokybinius duomenis, ar ne, tai yra ir įsivertinimas, ir mokyklos išorinis vertinimas. Todėl tikrai masažuokime tą raumenį duomenų skaitimo, duomenų naudojimo. Svarbiausia, kad laikytumėme tai, kaip savo darbo higieną. Tiesiog norėtumėme, kad ir mums padėtumėte savo raiškoje kalbėti ne apie tai, ko tik norime, ne tik apie tai, kaip galvojame arba ką matome kitose šalyse arba savame krašte, bet ir ką mūsų duomenys sako, kur mūsų yra tos stipriosios pusės ir ką reikėtų tobulinti. Tai matau Vidos rūpėsčio jau veidą, nes laikas tikrai yra mūsų ir draugas, ir iššūkis. Tai tikrai dar kartą labai noriu dėkoti ir gerbiamam Vituoliui, ir Jolitai, kad ši valanda tiesiog buvo iliustracija, kad ne tik darote, bet turite matymą, ką darysite toliau. Ir svarbiausia, kad jūsų lūpose skambantys žodžiai, kurie kartais jau yra tokie ribiniai, ar ne, su prasme ir verte, tai bendradarbiavimas, tvarumas, tikrai jaučiasi prasmė
ir suvokimas, kad tai yra veiklomis padengtos iniciatyvos. Tai ačiū labai dar kartą ir labai tikimės, kad iki greitų ir labai konkrečių bendradarbiavimo galimybių. Labai ačiū, Asta, bet dar nepabėkite, turime jums klausimą. Vita klausė, ką manote apie skirtingų mokinių laidų rezultatų lyginimą? Kokia yra paklaida ar nuolaida mokinių skirtybėms? Labai geras klausimas. Šiaip tai iš principo, va, jeigu taip galvoti, ką manau, tai turbūt nieko. Nes pasakyti manimas, tai reikštų turbūt arba labai neatsargų vertinimą, arba kapstymasi be pagrindimo. Nes iš principo, vat ką ir pas gerbiamą Vituolį mačiau, kad yra 2 metų lyginimas. Mes šiais metais atidavėm, pavyzdžiui, su brandos egzaminais bent 3 metų duomenis. Ir sakome, kad tikrai, jeigu norima daryti tam tikrų tendencijų apibendrinimus, tikrai reikėtų imti bent 4-5 metų, nes tikrai gali būti tokie veiksniai kaip 2 metai COVID-o, tokie veiksniai kaip tam tikra populiacija, ne, nes sukrenta kartais kortos taip gerai, ne, kad yra iššūkių metai. Gali būti mokytojų kaita, gali būti, kaip dabar nacionaliniu lygmeniu ir įeisime į tą etapą programų kaita ir visa tai daro poveikį. Bet tiesiog, taip kaip ir sakė Jolita, jūs geriausiai žinote, kodėl yra viena arba kita kryptis, tai yra augimas arba kritimas ir norėtumėm, kad jūs augintumėtės raumenį, kalbantis kaip mokytojai su administracija arba administracija su savivaldybe, kad tiesiog turėtumėte savo argumentus, kad nebūtų taip, jog tie stulpeliai ar ne, yra ne tik indikacija, bet ir bausmės forma. Labai ačiū gerbiama Asta. Na ir ką, tęsime ir pereiname prie paskutinės dalies, kuri teko man. Ir tikrai pakinta Astos paraginimo, kad reikia auginti raumenis, tai reiškia, kad šių dienų žodžiais kalbant, reikia kalbėti argumentų kalba. Ir tyrimų duomenys įvairiausiais lygmenimis, taip pat ir tarptautinių organizacijų, tarptautinių tyrėjų duomenimis mums yra labai svarbus. Jūs pastebite, kad man tenka tokia funkcija arba toks vaidmuo viską nors pasakyti naujo, kasgi yra nuveikta EBPO tyrimuose. Taigi aš noriu jūsų dar paprašyti bent 10 minučių laiko ir paklausyti tos paskutinės dalies. Pereitą kartą, rugsėjo 28 dieną, aš jau kalbėjau apie naujausią EBPO tyrimą, apie 10 ir 15 metų mokinių socialinius ir emocinius įgūdžius. Taigi, pavaduotojų konsultacijose emocinio socialinio ugdymo tema iš tikrųjų buvo ne tokia lygiagreti tam, ką kalbėdavom daugiau dėmesį skirdami ugdymo pasiekimams. Dabar turiu dar pridėti, kad šita EBPO tyrimo ataskaita jau yra pasirodžiusi didelių leidinių ir tikiuosi, kad mes ją patalpinsime mūsų skyriaus internetinėje svetainėje ir jūs galėsite ją panagrinėti detaliau. Na, o dabar aš dar priminsiu, apie ką kalbėjau ir remsiuosi kol kas Andreas Schleicher skaidrėmis ir mintimis, kurios buvo pasakytos na, visiškai neseniai, rugsėjo 7 dieną. Aš manau, kad tikrai remtis mums naujausiais duomenimis yra labai svarbu. Taigi dabar, kągi sako EBPO, tai yra šiek tiek ir skirtinga nuo to, ką mes esame įpratę manyti. Socialiniai ir emociniai įgūdžiai pagal EBPO apima emocijų valdymą, savęs suvokimą ir bendravimą su kitais. Ir juos atskiria nuo kognityvinių įgūdžių, kurie yra skiriami informacijos apdorojimui. Socialiniai ir emociniai įgūdžiai. Jeigu mes kalbėtumėm labai konkrečiai, juos įvardintume, tai būtų smalsumas, empatija, atkaklumas, tvirtumas,
tolerancija, bendradarbiavimas, atsakingumas, savikontrolė, socialumas, atsparumas stresui, emocijų valdymas. Čia aš išvardėjau 11, bet EBPO tyrime jų vartoja tokių įvardijimų 15. EBPO sako, kad štai šitie emociniai ir socialiniai įgūdžiai, na, toks jų gana įvairus rinkinys stovi už akademinio mokymosi pasiekimų. Taigi reikalingas holistinis požiūris. Reikia ir kognityvinius plėtoti, ir nekognityvinius. Taigi tuos, ką mes šiandien vadiname socialiniais ir emociniais įgūdžiais, ir visa tai įgalina mokinius atskleisti savo potencialą. Dabar vis dėlto aš priminsiu, ypač kadangi aš tikrai manau, kad yra ir tokių, kurie nedalyvavo rugsėjo 28 dienos konsultacijoje. Taigi, trumpai kalbant, yra rasta, jog 10-mečių socialiniai ir emociniai įgūdžiai yra aukštesni negu 15-mečių. Ir tai reiškia, kad įžengę jau į geroką paauglystę, mokiniai praranda tą, ką yra turėję jaunesnėme amžiuje. Mergaičių socialiniai ir emociniai įgūdžiai sumažėjo labiau negu berniukų. Ypač krenta visų mokinių pasitikėjimas, optimizmas, energingumas ir tai reiškia, kad tikrai visų šitų įgūdžių palaikymui reikia kažkokių savitų būdų, savitos veiklos. Taip pat rasta, kad mokiniai su aukštesniu ekonominiu socialiniu statusu turi aukštesnius beveik visus socialinius ir emocinius įgūdžius, išskyrus toleranciją ir tvirtumą, bet greičiau juos ir praranda. Juos tai visus praranda. Dabar ryšys su matematikos ir skaitimo gebėjimais. 15-mečių, taip pat ir 10-mečių geri matematikos ir skaitimo pažymiai yra stipriai teigiamai susiję su atkaklumu, pasitikėjimu, smalsumu. Matematikos geri pažymiai yra stipriai neįgiamai susiję su kūrybingumu, socialumu. Skaitimo pažymiai neįgiamai susiję su atsparumu stresui. Tai aš manau, kad tikrai verta įsiklausyti ir panagrinėti dar ataskaitą, nes tai labai aiškiai rodo, kad nėra apskritai gerų socialinių ir emocinių įgūdžių, kad jų vertingumą mes galime lyginti tik tai atsižvelgdami į daromą, neįrodytą čia koreliacijos, bet vis dėlto šalia lygiai greičiai einantį poveikį mokymosi rezultatams. Dabar pereinu prie naujų rezultatų, ko dar neminėjau ir mokiniams augant, kūrybingumas ir smalsumas taip pat mažėja, traukiasi. Ir tai nepriklausomai nuo socialinio-ekonominio statuso, nuo lyties, nuo pasiekimų. Ir 15-mečių kūrybingumas ir smalsumas yra statistiškai reikšmingai žemesni negu 10-mečių. Tačiau labai įdomu, kad Stambulo, Hiustono, Helsinkio miestų mokinių kūrybingumas krenta mažiau nei kitų miestų, o buvo dar tirti ir Kinijos, ir Šiaurės Korėjos miestai. Dabar mažėja taip pat ir smalsumas. Ir Andrės Šleicher pasakė tokią pastabą, aš manau, kad ją verta įsiklausyti. Kai jis komentavo apie kūrybingumą ir smalsumo kritimą, jisai sako, kad galbūt tai atspindi visą švietimo sistemą. Nes mes daug skundžiamės, mes reiškiame nepasitenkinimą, mes keliame tiesioginius reikalavimus ir tai mažina mokinių savojo to kūrybingumo ir smalsumo vertinimą. Žodžiu, mes galbūt truputėlį tai, ką reikėtų labai, labai saugoti, puoselėti, nenorėdami netgi to prislopinami. Dabar yra toliau jau aš norėčiau pereiti nuo tokių liūdnų, tokių pesimistinių žinių, pereiti prie to, o kasgi galėtų sušvelninti tą dėl amžiaus vykstantį kritimą. Gera žinia yra ta, kad 15-mečiai, kad apskritai dalyvavimas meninėse ir sportinėse veiklose už mokyklos ribų
yra labai geras dalykas, galintis sušvelninti tą kritimą. Dabar aišku, kad 15-mečiai vis dėlto sportinėse ir meninėse veiklose dalyvauja mažiau. Tačiau, vat, taip atkreipiau dėmesį, kad net 80% Helsinkio miesto 10-mečių dalyvauja sportinėse veiklose. Tiesa, meninėse veiklose šiek tiek mažiau. Ir dalykas tas, kad tie mokiniai, kurie dalyvauja meninėse veiklose, sakosi, turi aukštesnius kūrybingumo ir smalsumo lygius. Ir panašiai teigiamas, nors ir silpnesnis ryšys yra nustatytas ir su tais mokiniais, kurie dalyvauja sportinėse veiklose. Taigi, nu, sakoma, menai, sportas čia tarsi tokios nerimtos veiklos, jos atitraukia nuo rimtų veiklų, kaip antai matematikos, bet iš tikrųjų, vat šitas veiklas tvirtina svarbius socialinius ir emocinius įgūdžius, kurie netiesiogiai praverčia ir rimtuose dalykuose. Taigi, vat tai, kas krenta, kūrybingumas ir smalsumas, tarsi šiek tiek sušvelnina, amortizuoja meninės ir sportinės veiklos. Dabar, kas dar mums čia jau truputėlį ir pažįstama, ir žinoma, ir apie tai ir daktaras Pranas Gudynas yra kalbėjęs, tai yra apie priklausimo mokyklai jausmą. Iš tikrųjų, yra labai svarbu, kad mokinys jaustųsi priklausantis mokyklai, kad gerai sutartų su mokytojais ir bendraklasiais. Ir nors nustatyta, kad dauguma mokinių sakė, jog jie jaučiasi priklausą mokyklai, bet vis dėlto yra apie 10-15% mokinių, kurie nurodo, turi menką priklausimą mokyklai jausmą. Jie neturi draugų, juos menkai te pastebi mokytojai. Ir bet nustatyta, jog 15-mečiai, kurie jaučiasi priklausą mokyklai, galimai rodo aukštesnius tokius socialinius ir emocinius įgūdžius kaip socialumas, optimizmas, energingumas, saviveiksmingumas, pasiekimų motivacija. Žinoma, kad patyčios turi neigiamą poveikį socialiniams ir emociniams įgūdžiams, ypač emocijų reguliavimo srities įgūdžiams, kitaip sakant, išbalansuoja emocijų valdymo sritį. Ir todėl yra ryšys su optimizmo, atsparumo stresui, emocijų valdymo, pasitikėjimo, savikontrolės įgūdžiais. Taigi tikrai patyčių reikia vengti ir viską daryti, kad jų iš tikrųjų nebūtų. Na, tai, kas mums tarsi ir gerai žinoma, bet vis dėlto duomenų kalba patvirtina, jog teigiami mokytojų ir mokinių santykiai gerina socialinius ir emocinius įgūdžius, ypač smalsumą, optimizmą, saviveiksmingumą, pasiekimų motivaciją, bendradarbiavimą. Tie mokiniai, kurie gerai sutaria su mokytojais, mėgsta mokytis, jiems ši veikla patinka. Na ir paskutinė, aš baigiu tokiu atradimu, jog optimistiškesni mokiniai yra labiau patenkinti gyvenimu. Taigi, tai tie mokiniai, kurie pasižymi optimizmu, taip pat pasižymi didesniu atsparumu įtampai, pasitikėjimu. Taigi, na, tarsi pradėta ir pats tyrimas taip sukonstruotas, kad tarsi pradėta nuo to, kas krenta, dėl amžiaus raidos, dėl lyties ir dėl socialinio ekonominio statuso. Tačiau tyrimas nurodo ir keletą tokių ir jau šiandien mums labai lengvai taikomų veiksnių, veiklų, kurie galėtų padėti sušvelninti. Taigi priklausimas mokyklai, geri santykiai tarp mokytojų ir mokinių, pasitikėjimas, patyčių nebuvimas, na ir toks gražus dalykas yra artimas man kaip meninė ir sportinė veikla. Taigi, pastudijuokime šitą tyrimą atidžiau. Na, o šiandien baigiu mūsų paskutinę viešąją konsultaciją skirtą mokinių pasiekimų nacionaliniams duomenims.
Mes iš tikrųjų prie šios temos dar grįšime ir tikrai šiandien atrodo, kaip labai galime mes nerti nuo plataus vaizdo prie labai aiškių konkretybių, bet ko gero grįšime jau naujų aktualijų ir naujų būsimų pokyčių, apie kuriuos ir Asta kalbėjo kontekste. Dar kartą nuoširdžiausiai dėkoju mūsų pranešėjams Vytuoliui, Jolitai, Gitanai, Astai ir visiems mūsų klausiantiems, visiems mūsų klausiusiems. Taigi, labai ačiū už jūsų dalyvavimą. Na, tikimės, kad konsultacijos yra jums naudingos, kad pateikia naujų svarbesnių žvilgsnių, sukelia naujų idėjų. Taigi, iki kitų susitikimų ir sveikatos jums ir jūsų vaikams. Iki kito karto.